Baig. Sakyk. Labą dieną. Šiandieną gaminsime pienišką lėstinukų sriubą. Хорошо. Hello and welcome. Don't ask me how I came up with this name. There is milk and there is dough and it's soup, therefore milk dough soup. How would you call this soup? Leave your name suggestion in the comment section. Let's begin, shall we? A cup of water, 800 milliliters of milk. Put the liquid over the low heat. Turiu užvirti, dabar šiandien daryti tešlą. To make the dough, mix a cup of flour, a cup of water, 1 egg and a pinch of salt. You might need to add more or less to reach the same consistency as ours. Va, matai, verda. Gerai viskas. Nu jau galiu dėti aš. Taip. Kas čia per digimonai išeis man? Išeis digimonai, pamatysi, tokių dar gyvenime nevalgęs. Digimonų. Grate the dough over the boiling soup using a grater. Add some salt. Gaunasi digimonai, Romai, iš tikrųjų čia. Skanaus, sriuba paruošta. Einamo paragausiu sriubos, kurią padarei. Prie su tos kilniais. Nu, gali? Šiltais. Eik tu savo, Romutį. Reikėčiau pasitėm bliūdą. Nepitaškyčiau. Skanis sriubykas, tokia labai mėgdavo, žinau, kai būdavo darbe. Kiek tu porcijų tokių pridarydavai? Aš nežinau, Romutį sriubyką. Bet iš jų daug dėlį. Dabar man reikia visą šalį vieną čia nepirmo. Hello everyone, now it's my turn to try it. Nu ką galiu pasakyti man? Skaniai pagaminai? Nu tai matai, tai gerai. Pirmą kartą valgai tokią sriubą. Taip. Homemade macaroni, isn't it? Neprizujo makaronų. Sakau, naminiai makaronai. Nu taip. Galėsim padaryti naminius makaronus, jeigu norėsi kada. Gerai? Thank you for watching. If you'd like us to make homemade macaroni, hit that like button. Subscribe to our channel if you haven't already. Also, consider supporting us via the links in the description below. Until next time, goodbye. Cheers. Dvidešimt metus jau tos sriubos nevalgiau, tik gerai. vaikystėje virėjai. Tai gerai. Dabar galėsim ir vėl iš naujo. Net susigraudinai moka taip senai darė, ne?